Ir kągi mes čia turime, ogi naujutėlius stiklus. Priekinis, aišku, ir šoninius irgi paėmėm. Čia tai įvyko grinai jūsų dėka. Na, būtų įvykę anksčiau ir vėliau, bet tai įvyko dabar. Nes, nu, žodžiu, galėjom sau leisti tokį dalyką nusipirkti. Taigi, šoninė abiejų pusių priekinį, kadangi mano subraižyti yra priekinis, kadangi buvo įskilęs, o kai dar ten kėliau, tai iš viso trūko, nu, žodžiu, man ten visiškai nusispjaut ant to stiklo buvo, bet kokiu atveju, nu, esmė, kad jo, tai va, turim abu, tiksliau visus tris, ir paėmėm vokiškus. Turėtų būti čia jie kažkokį labai neblogį. Dar nežiūrėjau čia kaip čia kas. Vienas stiklas čia gavosi apie 70 eurų, gal viršaus biškį. Čia ėmėm iš auto krislas. Taigi šoninė į Star Glass'o, priekinis Pilington. Nežinau, dabar čia iš tikrųjų, ar yra čia jie tikrai vokiški, bet aš nesigaudau tose firmose, bet žodžiu, smėtame, kad kaip ir sakė, kad jie vokiški. Ir nu šiaip ten ta prasme buvo kalba, kad reikia geresnių, nes tie pigesni, tai jie būna ten pradeda braižytis labai greitai. O ta prasme geras stiklas netai braižosi ir nu, esmė, kad pagrindė dėl to. Paėmėm čia juos žaliai tamsintus, ta prasme, nu, kaip originaliai yra ten visus iš vis neptamsinti ir žaliai tamsinti. Nu, tai iš tikrųjų tai ką, mano starleto irgi yra vos tamsinti, čia taip labai nedaug. Kai tiesiog nuleidi, pažiūri, tai vos yra tas žalsumo atspalvis. Bet dabar žiūriu, kad šitas mano starleto ir šitas taip biškį skiriasi, atrodo labiau, daugiau tamsintas. Nu žodžiu, bet kokiu atveju. Įmėm žalius, nes ir pas mane ambėm irgi vos tokį tamsinti. Tai tik tai dabar klausimas, ar išlieka, ar lygiai tiek pat, ar mažiau. Esmė, kad planas vis tiek šitų šiaip jau daugiau netamsint. Šoninių, priekinių ir šitų. O šoninius, galinius ir galinį, tai šiek tiek lengvai labai patamsinsim. Iš mano 3 minučių googlinimo panašu, kad šitie yra vokiški Star Glass'ai, o šitas Pilkington, tai netgi mačiau, kad Merso originalas, tai žodžiu, irgi vokiškas. Taip kad turbūt neapipysa. Kas dar netgi šiek tiek juokinga, kad yra kiek jie purvini. Netgi toks įtarimas buvo, kad čia kokie naudoti. Nežinau, kažkur jie čia buvo, kas numesti čia, bet esmė, kad nuvalius jisai gaunasi naujas stiklas, visas šviežias matosi, bet saugojami buvo kažkur tai labai įkišti, nežinau kur. Nu, tikėkime, jis nerasim čia kokių staigmenų nuvalę, bet neturėtumė, manau, visgi naujas stiklas. Taip pat šitų priekinių stiklų yra 3, keli ten variantai, žodžiu. Tai visiškai netamsintas, žaliai tamsintas be juostos, žaliai tamsintas su mėlyna juosta, žaliai tamsintas su žaliai juosta. Tai vat paėmėm tokį ir manau puikiai čia viskas bus. Beje, čia tamsinimas tai yra silpnesnis, kaip matau, negu šoninių stiklų. Tai, na, kontrastas bus labai geras, iš pats priekinis toks vos tamsintas, o kuo daugiau į galą, tuo labiau tamsinti. Taip, nu, žodžiu, labai tvarkingai perėjęs kontrastas, bet aš būčiau labiau patenkintas, jeigu priekinis pats irgi būtų S2, taip sakant, stipriau tamsintas biškiai. Nes, nu, kuo daugiau tamsinta, tuo ypač vasarom, kas ir bus važinėjama vasarom su tą mašiną, tai kuo labiau tamsinta, tuo mažiau prikaista salonas. Manau, susitaikysim, nieko čia tragiško nėra, bet žodžiu, kitaip jau ir negali būti tiesiog. Turime priekinius ir galinius stabdžių diskus, kuriuos jau matėt. Tai mes dabar tiesiog juos padengsim tais dažais aliuminio, nitrolio. Jie labai puikiai tarnauja ant starleto, kur pirkom pačius pigiausius diskus, kokius radom. Tai esmė, nu, tai čia kur trinasi, aišku, kad čia nerūdienė, čia trinasi ir mes važinėjom, tiksliau, nu, tu prasme, jau, važiuojom su mašina reguliariai, nes jeigu nevažinėjom, tai tada spėja plūdyti daugiau ir nespėja nusitrinti. Tai žodžiu, viskas čia gerai. O toliau, kur nesitrina, tai kaip matot, nei rūdeliais nėra. Kas jau garantuotai būtų senai pasidengę kažkur tai kažkas. Tai jau dabar nei rūdeliais nesimato. Buvo čia tų lietų, visko čia buvo, bet niekur nieko nėra. Ir temperatūros laiko, ir labai, kas svarbiausia, nusitrynė gražiai. Tai būna originaliai dengti diskai kažkokų tai gamintojų, tai irgi normaliai nusitrina. Nes čia kitus, kur tėtė yra Land Cruiserio dažiau. Su termo dažais ten tokiais belė, žodžiu, pirkau kažkokius.
tai jie kažkaip tai lievai, jie taip normaliai nesustengsta. Ir nu, jie tiesiog dažai yra. Ir viskas. Tiksliau nesustengsta, nu, kai jie pakaista, jie vėl skystoki tokį pasidaro. Ir kažkaip net nenusitrinė normaliai ten tos kaladėlės. Ten tie dažai vis liko, taip, žodžiu, ten daug reikia pravažiuoti, kad jie nusitrintų ten, kaip reikia viskas. Nes jie, aš įsivaizduoju, pradeda tirpties tą aukštesnę temperatūrą į kaladėlę, gal įsiskverbė kažkaip, nu, nežinau. Esmė, kad šitie, tai man žymiai labiau patiko, tai mes, kadangi ir turim, ir man jie patiko, tai mes čia jums ir panaudosime šitų diskų 30. Išpurkšim čia, suprantu, svarbiausia tas vietas, kur nesitrina. Čia, aišku, kai jie yra gręžiuoti ir raižyti, tai į tuos būtent rėvus irgi yra svarbu. Aišku, į tuos tarpus kažkiek tai irgi pateks. Na, žodžiu, padarysim tokį darbelį. In the stillness somewhere above, the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true, that you are lost and this is a clue. Tokyo. Turime 30 dar kelias dalelytės, kurios jau kaip ir turėtų būti paskutinės iškrastus. Tai ženkliukas galinio dangčio, čia toksai biškį išlenktas, žodžiu, E28, E30, tokį patys, kiek žiūrėjau. Bet, nu, esmė čia E30. Toliau čia pusašių fiksatoriai, tokiu, kad, nu, verlių fiksatoriai, kad verlys neatsisuktų. Ir stabdžių diskų varščiukai, laikantys stabdžių diskus, nu, čia jie, žodžiu, nėra būtini, bet kadangi norisi tvarkingai ir kad nereiktų laikyti to disko, kai ratą nuimi, tai pasiėmėm ir juos. Taigi bandysim lopį šitą akumo paduką, čia tos kelios vietos yra, čia kampas, čia skilutė ir šičia dar reikia išgimdyti auselę ir dar čia biškį kai kur šiaip paklyvasim, kur biškį pasitrynę, kaip čia pavyzdžiui biškį nusitrynę paplonėję. Nu, žodžiu, užkliuosim čia anglies audinio, ne anglies, o stiklo audinio. Ir va taip viskas bus, manau, normaliai čia. Koks čia skirtumas, svarbu, kad laikytų. O čia, kad žiūrėt baisiausiai, ar čia yra kažkas klyvota ar ne, tai nuo to man galvos tikrai neskaudės.
Ir štai turime stiklo audinukų. Taip pat aš kažkada iš anglies audinio irgi dariau ten tuo metrim šeštam. Tai jis irgi tokio pačio rašto, kaip matot, primena tą karboną vadinamą. Čia tiesiog yra pinimas. Tai anglies audinys, iš to anglies audinio tas vadinamas karbonas gaunasi. Tai žodžiu, čia yra stiklo audinys, raštas čia toks pat, nu, bet nesvarbu, esmėtume, kad iš šito, šitą lipdysime ant ten. Taip pat naudosime epoksidinę šitą dervą, kad viską sulipint. Čia žodžiu vokišką, nu, esmėtume, kad anksčiau pirkdavo aš anglies audinį ir visą kitą, kur reikėdavo ten. Tai iš to pačio čia dabar nusipirkau šitų reikalų. Tai ką dabar, mes čia, supranti, pasversim tos dervos kiek reikia, jeigu svorį žiūrint, tai ant 100 gramų reikia 50 gramų kietiklių. Taip, viskas čia bus tvarkoja, kaip seniai geri laikai, smagiai savo pasiterliausim. Turim pirštinėlių, tai labai gerai. Na ir štai kaip fainai pasiterliojome čia, užtaisim tas skylikės. Čia toksai, taip sakant, tik taip po vieną sluoksnį dar užmečiau. Čia taip pat pridėjau ten į tą, taip sakant, kur čia tie iš abiejų pusių audiniai. Nu, iš abiejų pusių visur čia klyvota. Tai iš abiejų pusių čia, bet kadangi čia yra storoje, tai gaunasi, kad tarpas lieka toksai storas. Tai žodžiu, aš paėmiau ir prikišau dar ten kokius 5 sluoksnius gal to audinio, grinai į tą vietą ten, kur, nu, atlūžę yra. Ir čia gavusi dabar pakankamai storą. Čia reiks paskui apipjaustyti, žiūrėti, kaip ten atrodo. Galbūt reiks dar užmesti vieną kitą sluoksniuką papildomą. Žodžiu, žiūrėsim, kaip čia gausis. Taigi pasiėmėm Bernerio chomutukų. Šičia nerūdijančio plieno jie, žodžiu, yra. Ir šiaip tikrai padaryti labai neblogai. Palyginus su kitais dar, kai būna pati šitą apkabą, pavyzdžiui, būna kiti per vidurį va ten sujungta. O čia yra šonė ir va taip užlengta ir tikrai storus tas metalas apkabos. Žodžiu, realiai yra žymiai stipriau. Kitas dalykas, tai jų dar taip su ranka nepasuksi šito. Nes jisai yra žiauriai standžiai sudėtas. Ir taip, tu prasme, irgi atrodo kaip, kad sunkokai netgi biškiai sukasi. Bet kai mes jį veržiam, tai tu prasme, taip sunkokai kaip sukosi, taip jisai visą laiką ir sukasi ir paskui žiūrim, kad jau ta žarnelė mūsų tu sutraiškita yra. Tai žodžiu, iš esmės ne pagal jėgą įverži, o pagal vaizdą. Nes kaip dauguma chamutų verži, jos ten verži iš visos jėgos ir žiūri, ar čia dar gerai. O šitas blemba ten pusį jėgos suki, žiūri, kad jau viskas, jau nereikia daugiau. Tai jisai, nu šiaip, žodžiu, esmėtume, kad tikrai kokybiškai padaryti chamutai, man šiauriai patiko ir nerudienčio plieno. Toliau turime taip pat Bernerio pastukės čia, kur, nu, čia nupieštas lemdo zondas praktiškai, tai vat kaip lemdo zondui, kad jisai neužkirmytų, nepridegtų ir panašiai, nu, tai čia, pavyzdžiui, žvakiam dizelio pakaitinimo, kai būna užstringa, tas iš tų sutepi ir ramu, būna dizelių purkštukai ten irgi, kai būna prikia, patai su šitų sutepi ir ramu ir panašiai, žodžiu. Aš dar mėgstu išmetimo varžtus ten, pavyzdžiui, sutept, nes irgi jie, nu, kaip žinau, dažniausiai būna prūdėję, surūdėję, ten užkepę, užrūdėję ir panašiai, o jeigu su šitu sutepi, tai, žodžiu, viskas būna tvarkoje. Vario pasta, kaip ir irgi yra panašus reikalas, bet aš kiek pastebėjau, kad vario tą pastą, jinai kažkaip tai kaip ir biški nudega, nu, gal lieka tas patvaris ten tik tai, bet, na, esmėtame, kad šitas keramikinis, vat, kas turbūt nepaminėjau, tapalas, tai yra žymiai atsparesnis karščiai, nes vat ten, nu, kaip pavyzdį, vat įsitikinau, sutepiau ten, žodžiu, tas varžtus ten ir tą movą ten biškį, kad lengviau įsimautų, pratepiau taip lengvai su šitu to BMW V8, kur dviejų turbinų benzas, ir ten, kur praktiškai prie pat kolektoriaus, grinai prie pat išmetimo kolektoriaus, kur turbinų sukasi ten, vat tuos ir varžtus ir tuos ten biškį chamutui kažkur tai vietose, kur ten, taip sakant, parūdyje būna, ten sutepiau viską. Tai žodžiu, po to ten, kai vėl išardžiau, tai nieks nebuvo pakitę, toks koks ir yra, ten nieks neišdegė, neištirpė, neišnykė, toks kaip užtepiau pilkas, toks ir likęs. Tai vat, žodžiu, šitas tikrai geras daiktas yra, būtent turiu galvoj keramikinis tepalas. Nežinau kaip kitų firmų, bet šitas Bernerio tikrai irgi rimts daikčiuks. Ir būna jau purškiamo ir tokios pastos. Pasiėmėm tokį baisiai gerą ne komplektėlį. Čia supranti sriegiklių ir sriegpjovių. Toksai gan primityvus, nu, žodžiu, šiaip realiai 20 eurų, čia praktiškai pigiausia šai krūva, bet kadangi man nereikia sriegių daryt,
man tik juos pataisyti, tai manau turėčiau labai puikiai apsisukti su juo. Ir beje, dar yra 9 sriegiklis, kas yra nelabai dažnas reikalas. Ir tikiuosi, kad man bus tinkantis žingsnis, nes čia suporto kreipiančiųjų, taip pasakant, pravalyti sriegiui. Nes jeigu gerai atsimenu, tai ten yra kaip tik 9 ir toks, nu, tikiuosi, kad nėra sriegis kažkoks šustras, ar bent jau atitinkantis va šitas va bus ir išeis man pravalyti ant sriegį, nes atsimenu, kažkokia buvo problemėlė. Nu, aš ją kaip ir išsprendžiau, bet pravalyti niekad nepatrukdo, taip kad žodžiu, o dabar pravalysim dar su 8, ten kur vakar sukau. Ir šiaip keistas dalykas, kai nuvežė smėliuot, kažkaip tai kažkokiu būdu sumasto tas sriegis pasigadint. Ar tai smėliuojant, ar tai dažant, ar nežinau, kaip ten kokiu būdu tai įvyksta, desmėdami, kad čia sukau varščiuką ir tą varščiuką gadina sriegį. Ir žodžiu, nesisuka normaliai, jisai tai... Ne tai, kad dažai, nu dažai tai metalų gal negremš, nu, nežinau, žodžiu, esu niekad biškį mistika tokia, bet esmėtame pasiėmėme vat už tai tą komplektėlį ir šiaip kitur, kur kažką reiks prasriekti, kaip sakiau, suportų krepinčiosiom arba apkabom suportų dar tiesa, irgi ten jau yra smėliotos dažytos, tai vat pravalyti riegiam labai gerai bus čia man tas komplektėlis ir ką, pradėsim nuo šito, kad galėtume jums diską uždėti ir paskui ratus. Iškai radau dalių, radau auselės mūsų 30 original equipment. Čia senas auselės ir taip toliau ir panašiai, čia kažkokios magračio varžtai, nežinau ar čia 30 ar ne. Čia šakių seni varžtai, kur kai buvo paprastai, tai dabar su vediminiai susidėjo ten galinės traukutės, priekinės traukutės. Tai žodžiu, dar žiūrėkit ką radau, čia buvo įdėta EGT traukutė nauja. Ot, nenaudėlis kokią gaidišką įdėjau, bet aišku, čia šitos traukutės visą gyvenimą laiko, tai ir EGT gali pusę gyvenimo vykyti. Tada dabar matome skirtumėlį tarp šitų tvirtinimų, vat, kur mes pasiėmėm ir priekiu ir galui tokius pačius, nes aš atsimenu lygdais, kad vat, buvo jie biškį skirtingi priekiu ir galu. Tai dabar puikiai matau, kodėl, už tai, kad jie yra riebesni priekiu. Kaip matot, storis visai kitas, varžto diametras taip pat kitas, vos vos platesni, nu, bet čia tas plautis tai užsidėjo ir anie. Anie kaip ir normaliai viskas būtų, bet šitie riebesni, tai gali būti, kad šitie plauni gali būti, kad nelaikys, nes priekinis stabilizatorius tiesiog yra storesnė žymė ir jėgos daugiau ten būna ant šitų vietų. Tai vat, nežinau, kaip čia darysim. Aišku, jie nėra čia nulūžę, nėra nutrūkę, kaip kad šitas vienas, aišku, šita viena irgi čia iškaliai varžtą įdėjai paprastą ir važiuoja toliau. Bet, žodžiu, esmė tame, kad turbūt gaivinsim šitos dar apkabėlės ir sudėsim kažkada. Čia jos visiškai nėra būtina, kadangi nu, čia kol tol, kol nešoks į trasą normaliai palakstytau, tikrai čia laikys ten ir tos iš galų sudėtos kaip dabar. Prasisriegėm visus sriegius beveik, šitų tik tai didelių neprasriegėm, nes net, nu, neturiu tokių sriegiklių, bet kadangi varžtai buvo pilnai įsukti, kai smėliavo ir dažė, tai čia nieks nepasigadino, kai matot švarūs tie sriegiai ten, bet šitie vat kreipiančiųjų viskas išsivalė puikiai ir tų, tik tai, kad šitų dar ir prisukimo tuos vat išvaliau sriegius ir pačius varžtus irgi pravaliau su sriegpjovė. Taigi, viskas čia yra gerai. Išskyrus dabar tas, kad pačių kreipiančiųjų trūksta kelių, tiksliau nerandu, kur aš jas nukišęs, ir šitų varžtų taip pat suportų laikiklių, tai kronšteinų, tai nežinau, kurie yra irgi. Galėjau, aišku, susukti taip ir palikti, kaip ir šitus, bet, kaip matot, pagal spalvas, čia yra skirtingų metų dažyta ir smėliuota. Tai vat, tai nežinau. Bet čia ne problema, blogiausio atveju nupirksiu irgi tos nerudinančio plieno varžtus, aišku, jeigu tokio bus sriegio, tokio žingsnio, nu žodžiu, čia problemos nėra varžtų pasaulyje, ar ten kažkur tai kitur nuvarai ir pasiėmė. Na, o dabar pabandysim mes paruošti tuos suportus surinkimui,
Taigi, taip sakant, reikia cilindriukus šitus išmest lauk, kurie čia buvo įdėti vien tik tai, kad viduje ten nu, nepasigadintų, kai smėliuos ir dažys, kad nereiktų labai ten kažko tai daryti. Ir ką, čia žodžiu išsukti irgi, pažiūrėti sriegis kaip atrodo, bet čia irgi turi būti gerai, nes čia varčiukas buvo. Čia išsukti irgi bus čia viskas gerai, biškai gal pravalyta aplinkui tik tai. Nu, bet pagrindė su tuo cilindriuku dar klausimas, kaip jisai išsikrapštys, nes aš nežinau, kiek ten tie dažai yra prilipinę dabar čia viską. Taigi supertus pasiruošėm, kiek galėjom. Dabar reikia dar to tokio žodžio atsuktuvėlio, kad smagiai išgremžti ten visus vidurius, kur tas cilindriukas ten dedasi. Ir aišku, pačių cilindriukų, gumelių ir norinimo taškų dar reikia. Dar kažką gal nuveikti jau šiandien, bet draugeliui biškį benzas pasibaigė pakeliui pas mane. Tai reiks nuvežti biškį kelis litriukus. Pasiėmėm obolių acto, pasiėmėm kibriuką su uogom. Ir bandysim merkt šitus, taip sakant, stabilniko gabaliukus į actą ir žiūrėsim, kaip čia kas vyks. Nu, kaip ir viskas aišku, tai žodžiu, kadangi čia, kadangi, tai mes ir taip merksim, manyčiau dabar. Diena pastovėjus, jau kažkoks tai veiksmas pradeda vykti, kaip matot, biškį atsipleišėja rūdelių. Na, bet čia aišku, reikia savaitę palaikyti, kad jau normaliai čia viskas suveiktų. Štai ir turime praktiškai paskutinius stabdžių reikaliukus, tiksliau, na, trūksta dar kaladėlių, bet bandysim EBC nugriebti. O čia cilindriukai priekiui galui yra komplektai su, nu, su cilindriukais, visos gumelės, viskas. Tik dar kreipiančiųjų nėra, tam pamiršau pažiūrėti, gal yra pirkti naujųjų, normalių. Bet, žodžiu, kaip sakiau, greičiausiai naudotų ieškosim, kad tikrai nerudienčio plėnų būtų original equipment. Toliau čia rankinio kaladėlis, Ferrado, geriausia ką radau. Nu, Ferrado, aišku, gerai yra firma, bet ABC kažkaip neduota katalogą, tai nes, nu, šiaip norėjau gal ABC paimti. Tai ir ATE irgi nebuvo jau niekur užsakyti, tai paimėm Ferrado. Ir manau, puikiausiai jos atliks savo vaidmenį. Toliau dar paimėm šitas apkabėlės ant suportų galinių. Priekiniuose suportuose ten kitai biški, nes kito gamintojo ne ATE, o kito kažkokio. Bet turime šitas apkabas originales, irgi radau po to, kai aš šitas užsakiau, tai gali būt, kad tos originaliaus tiks ten nuo naujesnio BMW žymiai, ten kokių 20 metų, gal biškį ten skiriasi tas ten toks išorė, bet jeigu tiks, tai manau geriau originalą dėti. Aišku, gali įdomiai atrodyti, bet žodžiu, žiūrėsim, čia problemos nėra, vis tiek čia keli eurai tik kainavo. Na ir ką, dabar kipsim perrinkinį suportus, dar tiesa, vat, atsuktuvėlį nusipirkau paprastą, supranti, kai atinau sulenkiau. Ir labai fainai bus išgramdyti visas rūdėlės, visas nepageidaujamas gaidinas.
kai mes čia užtrukom su tais supertais, bet nieko. Viskas susirinko labai puikiai, tai dabar liko dar sumesti kaladės gale rankinio. Pasiėmėm biškį čia rakčiukų, pagrindė reikėjo 6 ir 7 rakčiukų, čia dar 10 pasiėmėm vieną, kadangi, kaip žinau, 10 rakčiukų reikia daug turėti. Ir dar čia pasiėmėm atnaujinto dizaino, tokio, kur čia netaip jau senai atkeliavo. Tai yra toksai, vat, kaip matot, įdomus rėžimas. Tai, vat, štai čia dar tokių galvučių aš turiu irgi tokio pačio tipo. Tai jos, taip sakant, tinka ir paprastiem varžtam, ir e-galvutė, kai būna tie tokie, ir daugiakampės, kai būna, vat, būtent tokios. Tai esmė tame, kad visiems tinka tas pats rakčiukas. Tai labai handy dandy. Čia nežinau firma, kas čia per firma, bet esmė, kad Chrome Vanadium, tai jau yra kažkas šistas. Ir tie rakčiukai pakankamai neblogai laiko, iš tikrųjų. Taip sakant, mano įrankiai realiai visi, čia Vagnorius, šitas senukų firma, kur labai baisiai lieva ten. Bet esmė tame, kad, nu, ne taip kaip anksčiau, nors senukose dar yra tokių lievų raktų, kur yra tokių plemų vos ne, kaip atrodo, iš aliumo padaryti ten, kai pasuki varžtą, sulinksta raktas ten, žodžiu. Tai, o dabar šitie, vat, jau dauguma, labai pigių ten tų raktų, nu, tiesiog nebrangių tikrai, daro iš to Chrome Vanadium, žodžiu, reikalų, metalų lydinio, ir jie tikrai normalūs, labai gerai laiko ir taip toliau. Taip, kad jeigu kam kyla klausimas, kokius čia įrankius pirk ten, jeigu reikia ar kažką tokio, tai iš tikrųjų tai vienus pigiausių. Iš galvutės tos pačios irgi, čia irgi firma nėra, čia yra kokia čia pla. Taip, King Roy'us, tai čia realiai yra toks King Tony, tai kiek žinau, tai labai nebloga filma, o čia King Roy, nu tai, kaip sakant, jisai biškį kopija yra, tipo, kad primestų panašų, bet esmė irgi, kad normalus įrankiai. Tik tai kas genda, pavyzdžiui, tai kokios terkšlės, jeigu ten nusipirkam, tarkim, komplektą, ten daugiau lievesnių tų raktų, tada pareina terkšlytė, tą terkšlytę nusipirkam kitą ir viskas, nes vienas terkšlė geros firmos ten atskirai, tai ten iki 20 eurų jau ten supirnę pasimsim. Nu, būna, aišku, šimčių žin kokio dydžio dar ir taip toliau, bet pagrindė to labiau mažos terkšlytės lūšta ten. Tai esmė, sakau, kad aš asmeniškai nelabai matau reikalo pirkti ten kažkokį baisios firmos ten rinkinį, nes tiesiog viskas laiko ir pigesnių firmų. O paskui kažkas sulūžta, nusipirkam tą daiktą geros firmos ir gyvenam toliau laimingai.
Nu, kartais man nepatinka Lietuvoje, tai reikia kažką gauti šiek tiek bent jau retesnio ir viskas, negauni. Tai labai dažnai būna dabar, kiek ypač su tom dalim. Pavyzdžiui, kad šitų varžtų, kur man reikėjo, kuriuos aš pasirodo turiu, nusimetę šitų super tų atsarginių žodžių, tai pasirodo aš juos turiu. Bet esmė tame, kad 12 diametrų, 1,5 riegio, toks nėra, taip sakant, standartas. Ir viskas, niekur tu jų negausi. Užsiknisk. Tai va, žiūrėk, gerai, kad bent jau prisiminiau, kad turiu tų supertų čia prisimetęs ir turiu, vat, kai matau tų varžtų, tai reiks susivalyti viską, supranti, sutepliot. Pagalvojau, kad mūsų varščiukus irgi sumesim į actą, kaip ir šitas apkabėlės. Manau, tą progą atšviežinsim tą actą, apibrūžinsim kiek atšaukia tų rūdžių ir kartu dar įmesim šitus varščiukus. Na va, tai palinkėkim sėkmės šitam procesui. Manau, po kokius savaitės bandysim iškrapštyti, nes šitai po 3 gal ar kiek čia tų dienų praėjo, tai praktiškai jau rūdies nėra ant tų kabių, šiek tiek, kaip matot, apšviečiau, nu čia taip sunkiai matosi dabar, kadangi jie šonu, bet praktiškai visur plikas metalas. Ten, aišku, yra vietų, kur biškiai storiau buvo, tai ten dar nedasiknisau. Atrodo, teks atsiprašyti to gelžgalio, išmestas mano plasmasės, arba pamodint dar daugiau kažkaip tai kažką tai, nes biškiai vis tiek tą šlangą liečia amortikas. 30 nukeltas nuo stovų, dabar galėsim pereiti prie paskutiniojo antikorozinio etapo, tai yra emelo purškimas į kėbulo vidų. Pasismaginkim. Stop.